Sveiki, ekspertai live, tiesiogiai laida 2+, aš esu Audrius Nakas, šiandien yra Liepos 4 diena 2023 metų. Lietuvos informacinėje erdvėje ir toliau laikosi totalus štylis, tik mums už lango garvežiai. Labai retai, bet sucipia kartais. O informaciniai erdvėjai dėja štylis, todėl šiandien tiesiog nieko negalėsiu jums pacituoti iš valstybinio transliuoto laidos panorama. Išskyrus galbūt kelis archyvinius įrašus, kažkas panašaus. Pradžiai padėka palaikytojams, jokių būdų nepamirškite to daryti, mums dar kol kas nėra lengvi laikai, juridiškai mes esame Šveicarijoje, yra nurodyta po visais mūsų video sąskaita Šveicarijoje ir visi kiti galimi mūsų palaikymo būdai, tai dėkoju, kas tą daro, nes tik dėka jūsų mes kiekvieną kartą ypatingai mėnesio gale išvengiame defolto. Ir todėl šią progą naudodamasis ir suprasdamas, kad visiems reikia pinigų, ne tik mums čia viską išlaikyti ir kurti laidas, bet ir jums, todėl raginu pasinaudoti progą. Vis tik 11 milijonų eurų tikrai gatvėj nesimėto. Gatvėj, jeigu ir mėtosi, tai kur kas mažesnės sumos, bet aišku, net ir eurą rasti yra pakankamai sunku. Taigi, štai taip atrodo publikacija šios dienos, labai svarbi, jinai primena apie svarbų dalyką. Kai prasidėjo revoliucija Ukrainoje, 2021 metais gegužės mėnesio pabaigoje buvo paskelbtas patrauklus pranešimas, siūlomas 11 milijonų eurų atlygis už tariamo prezidento Aleksandro Lukašenkos sulaikymą. Viliojantį siūlymą paskelbė iš Baltarusijos pabėgęs buvęs kandidatas prezidento rinkimuose Valeras Cepkalo. Na, šį pasiūlymą plačiai išplatino ir valstybinis transliuotojas, ir vakarų žiniasklaida. Su šiuo pasiūlymu jūs galite susipažinti šioje publikacijoje. Taigi, kaip visi žinote, kol kas dar Lukašenka yra laisvas, sėdi savo bunkeryje Minske ar kažkur panašiai, ir už jo galvą tikrai galima gauti gerus pinigus. Pasinaudokite šią progą, galbūt tada galėsite paremti ir ekspertus, būtų visai šaunu, jau stambesnė suma nuo 1 milijono skirti, pavyzdžiui, kokį 10 000, jeigu 11 milijonų, tai aš jau ir pasakytą sumą, tai čia mums čia keliam metam užtektų. Taigi, su pranešimais viskas, o dabar einam prie labai rimtų reikalų. Buvęs užsienio reikalų ministras, buvęs krašto apsaugos ministras, dabartinis Landsbergių bendruomenės atstovas ypatingai svarbiems reikalams Linas Linkevičius, kalbėdamas tik kokybiškos informacijos portalo televizijoje, taip galima pasakyti, 15min.lt, kėlė klausimą, citavo ukrainiečius. O klausimas toks, ar vakarai nori, kad Ukraina laimėtų karą, nes visa tai, kaip vyksta įvykiai, kaip klostosi įvykiai kare, labai daug kam kelia klausimų. Ir pradžiai pasižiūrėkim Lino Linkevičiaus iškeltą klausimą. Emocionaliai galima suprasti ukrainiečius, kai jie sako, nevažiuosi samitą. Racionaliai tai sunku paaiškinti, nes vis tiek reikia tos kantrybės turėti ir pagaliau pati logika diktuoja, bet emociškai galima suprasti. Aš dar papildomai pridursiu šitoje vietoje, kad mes kalbam ne tik apie politinę paramą, bet apie karinę, kuri vis dar tebėra dozuota. Naikintuvų dar vis nėra, ar ne? Ir mokymas netgi stringa, kaip mes matome, pilotų, aš turiu galvoj, tolimo šaudimo artilerija pateikta tik tai Britų Storm Shadow raketos oras žemė, bet atakams raketų dar nėra. Ir dar kartu vyksta tam tikri tokie samprotavimai iš NATO ir karinių vadovų, kad štai tas kontrpuolimas vyksta vangiai. Tai irgi gana, kaip sakyti, nervina, glumina, nes kaip be palaikymo iš oro, be toliašaudės artilerijos galima vykdyti kontrpuolimą. Galima tą daryti, ukrainiečiai tai rodo praktiškai, bet tas darosi labai lietai ir labai didelių aukų kaina. Tai visa tai irgi prideda tam tikrą emocinį foną. Tai dabar kyla klausimas, ar vakarai nori, kad Ukraina laimėtų tą karą, ar nori to tokio išsekinimo karo ir lauks, kol tas Kremlius subirės mūsų akise pats. Aš abejoju, ar tas Kremlius pats subirės. Gali būti, bet vargu, paprastai niekas savaime taip nebyra. Reikia
didelių pastangų kartais norint, kad subirėtų, kad ir sena bakūžė. Oi, kiek reikia darbo įdėti, kol ją ten išardys ir nugriausi. Aišku, yra ir kitų būdų. Susprogdinai, sudeginai, bet ir po to vis tiek nuodėgulius tampyti. Žodžiu, yra problema. Bet į ką aš noriu atkreipti dėmesį. Ponas Linkevičius paminėjo žodį kontrpolimas. Sako, kontrpolimui nepakanka ginkluotės. Vakarai kažkodėl neduoda ir tai visiškai nesuprantama. Tai kaip taip gali būt? Ukraina gina viso civilizuoto ir demokratinio pasaulio laisvę. Kiekvieną dieną ukrainiečiai guldo galvas už mus, už mūsų laisvę ir nepriklausomybę, to mes neduodam jam ginklų, tai iš tiesų yra nesuvokiama. Bet buvo panaudotas žodis, jis dabar labai populiarus. Kontrpolimas, mes šiek tiek apie tai kalbėjom. Kontrpolimas. Todėl aš atsidariau lietuvių kalbos žodyną ar kažką panašaus ir čia aiškina, kas tai yra kontrpolimas. Kontrpolimas – besiginančių karinių pajėgų polimas, pradedamas per priešo polimą arba to jau jį atrėmus. Siekiama sunaikinti puolančio priešo grupuotę, sužlugdyti jo polimą, užimti svarbius rajonus ar barus ir perimti kovos veiksmų iniciatyvą. Kontrpolimas pradedamas, kai puolantis priešas patiria didelių nuostolių, išnaudoja rezervus ir dar nėra pasirengęs gynybai. Ir taip toliau, ir taip toliau. Tenka pasikartoti. Tai kaip galima vadinti polimą Ukrainos? Lėta, kaip sako. Sėkminga, bet lėta. Kontrpolimu. Tai nėra kontrpolimas. Rusija rengiasi gynybai ilgus mėnesius. Visa tai, kas čia prašyta, visiškai netitinka kontrpolimo savokos. Nėra jokio kontrpolimo. Gal jisai kažkada kažkokiu būdu kažkur bus. Dabar to kontrpolimo nėra. Kontrpolimas vyksta greitai. Čia vat aš tik pacitavau iš svarbaus šaltinio. Taigi aš noriu atkreipdėmėsi, kad painiojamos savokos. Kontrpolimas, kuris nėra kontrpolimu. Vien dėl to, kad skamba gerai. Nu, skamba iš tikrųjų visada gerai. Kontrataka, kontrpolimas kaip sporte. Tai visada žinai, kad kontrpolimas ir po akimirkos bus įmuštas įvartis, įmestas tritaškis ar įdėta iš viršaus, jeigu krepšinėje. Toliau žiūrim netitikimus. Yra išrinktoji Baltarusijos prezidentė. Išrinktoji Baltarusijos lyderė. Taip ją pristato valstybinis transliuotojas. Oficialus mūsų transliuotojas. Išrinktoji Baltarusijos lyderė. Prisiminkim. Išrinktoji Baltarusijos lyderė Svetlana Cichanouskaja. Išrinktoji Baltarusijos lyderė Svetlana Cichanouskaja. Išrinktoji Baltarusijos lyderė Svetlana Cichanouskaja paskelbė raginanti Baltarusijos karius išvaryti Rusijos karius iš Baltarusijos. Paklausykime jos žodžių. Dabar geriausias šansas išvyti Rusijos karius iš mūsų šalies. Renkitės stoti į savignos būrius. Kariai, atsargos kariai, Baltarusiai. Laukite mūsų signalo. Laisvės laikas ateina. Tai kaip suprast, išrinktoji Baltarusijos lyderė. Juk mūsų oficialūs šaltiniai, politikos lyderiai sako, rinkimai buvo suklastoti. Na, tai galima sakyti, kad tokie rinkimai turėtų būti anuliuoti. Niekas nieko neišrinko. Dabar sėdi valdžia užgrobęs Lukašenka, tai su juo viskas aišku. Neteisėtas jis yra, tariamas prezidentas. O kas išrinko išrinktąją Baltarusijos lyderę prezidentę? Jos niekas nerinko. Nėra iš vis tokio statuso. Vėlgi, supainio to savoko. Vat kontrpolimas, ne kontrpolimas, išrinktoji Baltarusijos lyderė, visiškai niekur nerinkta, neišrinkta, painiamos savokos. Todėl aš čia noriu prisiminti dar vieną savokų painiojimo pavyzdį. Pasiklausykim, čia jau legendinis video. Daugelis sakančiųjų, jog nori rinktis žmogų, o ne partiją, iš tiesų nori rinktis partiją. Ir dar kartą pasižiūrėkim, man labai patinka.
Daugelis sakančiųjų, jog nori rinktis žmogų, o ne partiją, iš tiesų nori rinktis partiją. Tai taip ir išeina, vat, žmonės nori rinktis žmogų rinkimuose, Seimo rinkimuose, žmogų, vat, kaip prezidento rinkimuose, žmogų. O ne, sako, tu iš tikrųjų, nors ir nori rinkti žmogų, tu renkiesi partiją, sąrašus tu renkiesi partinius. Vėlgi, visiškai supainėtos savokos. Man atrodo, tai nėra gerai. Na, labai, labai dažnai mes painiojam tas savokas. Ir jeigu mes pasižiūrėsim į Lietuvos informacinę erdvę, tai būtent tokiu būdu tenai tiesiog viskas absoliučiai apversta. Štai tyrėja yra tokia, labai simpatiška moteris, Indrė Makaraitytė, valstybinio transliuotojo tyrėja, ne prokuratūros. Jis atskleidė, kad prieš Ukrainos vėliavas su savo tautinėm vėliavom, su savo ten kažkokiam tautinėm vėliavom provokacijas ir vėl rengia Kremliui tarnaujantis kas? Teisingai. Šeimų maršas. Tai, kas rūpi visai Lietuvai, ne tik Kėdainiams, nors galim patvirtinti su Indre, kad tam tikros paramos Ukrainai ir solidarumo radome čia ir važiuodamos, ir čia Kėdainiuose būdamos. Taip, mes pakeliui matėm keletą vėliavų iškeltų Ukrainos būtent ir čia prasėjusi viena iš miesto gatvių, radau keletą tokių plakatėlių, kad mes kartu su Ukraina. Indre, jūs, tarkim, ir LRT tyrimų skyrius ir kiti kolegos, tai analizuojate jau ne tik pagal per kažkokio tautinio identiteto prizmę. Ne, iš tikrųjų, tai yra tas kitų simbolių ir tautiškumo pabrėžimas Kremliaus propagandos toje istorijoje, kuriamoje ir prieš Ukrainos karą buvo labai ryškus. Ir tai darė tos visos organizacijos, kurios buvo vienai par kitaip susijusios su Kremliaus organizacijomis, režimo organizacijomis arba su rusišku verslu čia Lietuvoje. Ir dabar yra toks suaktyvėjimas, jeigu galima sakyti, dėl to, kad iš tiesų prieš tą svarbiausią metų įvykį NATO viršūnių susitikimą čia Lietuvoje, yra vėl užaštrinamas klausimas vėliavos ir prieš pastatoma Ukrainos vėliava, na, Lietuvos tautiniai trispalviai ir kitiems Lietuvos tautiniams simboliams. Tai daroma vėlgi tuose pačiuose netikruose profiliuose arba platinama tų žmonių, kurie vėlgi yra jau daug metų vertinami arba analizuojami per Kremliaus propagandos platinimo prizmę. Tai ir, na, sakykime, tas maksimalietis vadinamasis, Marius Grabilavičius, maršistų lyderiai, kurie niekaip neslepia, pavyzdžiui, prokremlinių, prorusiškų savo pažiūrų. Na ir jie atkartoja tą naratyvą. Toliau. Toj pačioj laidoj tyrėja Makaraitytė atskleidė, kad per tapalyčių šventę, kuri vyko čia va, šį savaitgalį, Vilniuje pagalį su savo, atsiprašant, tautinę vėliavą ir vėl kaišiojo. Kas? Teisingai. Kremliui tarnaujantis maršistai. Visur maršistai. Praėjusį savaitgalį Vilniuje buvo surinktos LGBTIQ eitynės ir nesankcionuota policijos netgi raginta žmonės ten neiti, bet tam tikra akcija būtent irgi su tautinės vėliavos elementu buvo surengta katedros aikštėje. Ar tai irgi rodo, kad yra įvairiausių, ne tik karas Ukrainoje, yra tema, kurioje būtent tą tautinės vėliavos galbūt kažkokį klausimą bandoma kelti. Jeigu mes pažiūrėtumėme į žmonės, kurie tose eitynėse kėlė šitą priešpriešino tautiškumą tam LGBT vėliavai arba protestavo, tai tie patys žmonės, kurie buvo lyderiai maršistų visuose protestuose ir tie, kurie visada kėlė tokią sumaištį ir va taip pakrapštai ir tu matai, kas ten tas pats pagrindinis pirminis šaltinis yra arba tiesiogiai susijęs su Kremliaus režimu, arba su rusiškais verslais čia Lietuvoje. Aš dėkoju tau, Indre, už šią apžvalgą. Fantastika. Aš taip įsivaizduoju, kas būtų sąjūdžio laikais, taip kokiais 89 metais dar tarybų Lietuvoje, jeigu tokio lygio pasisakymai skambėtų.
iš televizijos eterio, nes tada laidos buvo kur kas rimtesnės. Pagalvotum, žiūri gerą šou, vėlgi humoro tokio, rafinuoto humoro, bet ne, jie kalba rimtai. Vėliavos kėlimas trispalvės, bet kokia proga, sumaištis tai yra. Sumaištis. Ir čia aš pagalvojau, kodėl viskas taip apverčiama. Ne kontrpuolimas vadinamas kontrpuolimu, jokia ne prezidentė, ne Baltarusijos lyderė, vadinama išrinktaja Baltarusijos lyderė. Na, su vėliavom viską girdėjo. Tie, kurie renkasi žmogų, žmogus nori balsuoti už asmenybę, už žmogų, iš tikrųjų jis nori balsuoti už partiją, o ne už žmogų. Ir čia sąrašą galima tęsti. Taigi, aš galvoju, kokia čia galėtų būti priežastis. Čia kas proto aptemimas, kas čia galėtų būti. Ir priejau išvados, kad galbūt ne visi žmonės vakcinavosi sustiprinamąją dozę nuo COVID-19 ligos. Nepakankamai vakcinavosi. Nepriėmė būtino vaisto į savo kūną, tada, kada reikėjo priimti tą vaistą. O dabar va tai va nusišneka. Ar atvirkščiai, galbūt per daug prisivakcinavo, perdozavo tomis vakcinomis nuo COVID-19 ligos. Sunku pasakyti, todėl šią progą noriu perduoti specialisto, profesionalo, Lietuvos operacijų vadovo, sveikatos apsaugos ministro Arūno Dulkio blogą. Blogą žinutę nevakcinuotiems. Turiu blogą žinutę nepasiskiepijusiems. Jeigu žiūrėsim užsikrėtimo dažnį tarp nepasiskiepijusiųjų, jis yra 11 kartų didesnis nei užsikrėtimų dažnis tarp pasiskiepijusių jau pastiprinančiąją dozę. Ne visi įsiklausė tada į tą Dulkį. Štai turim rezultatą. Greičiausiai Makaraitytė arba neprisivakcinavo iki galo, arba ryškiai persivakcinavo. Ir visi šitie diktoriai, kurie sako, kad tie, kurie balsuoja už žmogų, balsuoja iš tikrųjų už partiją. Ir visi tie, kurie sako, kad vyksta kontrpuolimas, kai tiesiog jisai nevyksta joks kontrpuolimas. Aš pradžioje laidos pasakiau, kas tai yra kontrpuolimas ir taip toliau. Čia kažkas su šito COVID-19, čia kažkas taip pasipainėjo visiems smegeniniai. Trumpą komentarą šio klausimu matau, labai nori pasakyti, ne centro ekspertas Ainis Petkus, prašom. Labas vakaras. Aš labai trumpai, aš tik norėjau pasakyti, kad Makaraitytė yra geniali, vat kaip tu pasakai, pakeisti savoką. Ir sako, tiesiogiai susiję su Kremlium. Man atrodo, taip įdomu, kaip jie tiesiogiai susiję. Per kokios organus, institutus, organizacijas, kas jūs finansuoja, jiems pataria, duoda žinutės. Kur tada dirba tarnybos, kurios tai nesugauna? Leidžia tai daryti. Už rankos tų niekadėjų. Kai kurį bet nori kelt vėliavą. VSD ranka. Ajo, viskas. Tu su Kremlium pasirodo. Taigi, šitoje vietoje Makaraitytės genialumas, atsiprašau, tokį šmeištą daryti ir kliedėsius, tai vargi, ir LGBT, vadinti LGBT IQ. Taigi, kur yra žurnalas IQ, kas sako IQ, tai intelekto koeficientas, jeigu ką. LGBT IQ, taigi tas žurnalas, kuris IQ, tai jūs pasirodote LGBT, intelektas esat. Čia dar naujiena, čia vėlgi išversta frazė. Taigi šitie, čia yra fašistinės teorijos vystytojai, kas pakėlė vėliavą. Paprašyčiau su tom skambiom frazėm. Aš pasakysiu, kaip pakėlė vėliavą tautinė Lietuvos, tu prieš LGBT. Pakėlė vėliavą tautinė, tu prieš Ukrainą. Pakėlė tautinę vėliavą, tu prieš vakcinaciją. Pakėlė tautinę vėliavą. Policija turi patikrinti, ar susistiprino sustiprinamąją dozę. Va, pakėlė tu ne veganas, pakėlė tu prieš žalią energetiką, tu prieš Teslas ir visą, tu prieš, nes tu netiki mokslu ir netiki Ukrainos karu. Žinai, aš noriu parodyti šiai dienai nuostabią naujieną intro, kas atsitiko teisybė pagaliau. Žiūrėkit, genialus alfoje straipsnis. Įsiklausykite. Elektros kaina biržoje pirmą Liepos sekmadienį buvo artima nuliui, bet duomenys rodo kilimo tendenciją. Dabar žiūrėkite.
Nors birželį elektra brango, Liepos mėnesį pirmosiomis dienų užfiksuotos elektros kainų sumažėjimas, o Liepos antro vidutinės paros kaina buvo artima nuliui 0,005 eurų. Atsimeni, Audriau, mes diskutavom, kad ten ir yra nulis, uždyka. Vat netyčia praslydo kažkur po mūsų žodžių duomenys. Bet tendencija yra auganti. Tie susirūpino, jie sako, kas tokius kompiuterius, gal čia kažkokie šitie, kaip ten tie, kurie tenais į kompiuterius lenda hakeriai. Ir atakuoja, hakeriai, jo. Kibernetikos centras. Mūsų. Kur nusimušė skaitliukas, kaip mes parodysim Igničiui, kad yra iš tikrųjų elektros kaina nulis. Vat netyčia. Alfa, ačiū jums, prigavote visus vagišius. Iš tikrųjų, ateina iš Brelo, iš Rusijos, taigi nulis. A jie mums ką parduoda? Nu, va taip ir gyvena ir iš to Makaraitytė, ir visi šitie tyrėjai, Kremlių, sektukai, sėgėjai ir sėgėsiai. Beje, noriu paklausti, Makaraitytės vienas mūsų kolega, jau senokai prieš pusę metų pokalbį turėjo telefonu. Makaraitytė tyrimą darė, kažko ten domėjosi, bet to pačiu irgi sulaukė klausimo, kokią algą gauni Indrė Makaraitytė už savo darbą? Nu kokią? Nu 1000 gauni, 500, 5000, nu kokią? Tai iki šios dienos taip ir nežinom. Neatsakė. Aš taip sakau, tu tai algom, tu vis pinigais. Nu taip, mes kaip bažnytinės pelės viską pinigais matuom, kai reikia reikelę, donelės nusipirkti. Tai aš noriu pasakyti, kas atsitiko su Makaraitytė. Žiūrėkit, šiai dienai kiek blogerų, youtuberių ir mūsų kanalų ir netgi atėjo žmonės generolo Stutkų su Vaišvila į Seimą iškabino vytį. Ir gavo tokią bangą visi šitie melagiai ir kuriant mūsų, atsimenat, vyriausybės gali parodyti jerbą, vytis žydrame tai fone. Tai moka visi. Taip, tai aš noriu pasakyti, visi šitie žinai. Propagandistai gavo į straublį ir ypač gavo Ochmanas su šeimininkais. Nu, kaip tu nereikia sakai? taip grūtų. Tai reikėjo išviesti pagrindinę burtų. Kaip Palmyra būrė iš horoskopų ir žvaigždžių, tai čia yra burtininkė seklė mūsų Makaraitytė, kuri reikėjo apginti vėliavas. O iš tikrųjų, gerbiamieji, įvyko tai, kad jie taip išsigando akcijos trispalvių su juodais kaspinais, kad jie skubiai pradėjo trispalvės kabinti. Taip ir labai nemalonu, aš vatėjau už poliklinikos šiandien, nieko baisaus, stuburą ten biškį tvarko. Tai ant visų tų stulpų, kas turėjo kabot? Ukrainos vėliava, sakė, tūkstančiai, kuo daugiau, vien Ukrainos, jokių kitų spalvų ir sąmoningi žmonės suprato, kad nu negali būti trispalvės, ten išlindo kažkoks tas galiūnas, žydrūnas, visas nulis ten, kur Hochmanas sakė. Taip. Visi kiti, kad čia mes eisim, mes siūlėm su gedulo vėliavom, jeigu jau norėt, nesvarbu. Tai dabar, kas antras stulpas Vilniuje su tautinė valstybės vėliava. Tai yra skandalas. Man buvo šlikštu pakelt galvą, kaip subjaurota Ukrainos vėliava tapo, nes neturėjo jos būti, nes aiškiai buvo pasakyta, kas kels tuo metu, ne visada, bet tuo metu Lietuvos vėliava, tas yra vatnikas ir naudingas kam ten Rusijai, Kremliui. Ne, tai matai pasikartosiu. Iškviesta pagrindinė ragana sujaukti viską ir pasakyti. Taip, kad žmonės mėlėjai, kuo daugiau trispalvių su juodais kaspinais gatvėse, ant namų, ant langų. Tada važiuodama kokią nors NATO viršūnę paklauso, kodėl čia juodi kaspinai. Taip. Ir jam atsakys, kad nors, nu tai tenai gal giminaitis numirė. O kai jų visas 30 tūkstančių Vilniuje, kiek giminaičių? Gerai, važiuojam toliau, trumpa Atsiprašau. Socialinė reklama. Turime pradėti tikėti. Tikėti, kad galima gyventi kitaip. Jei tikite tuo, ko tikime mes, pradėkime. Pradėkime. Taip, ir dabar turiu, vėlgi, nu, aš negaliu apie tai nekalbėti. Jūs visi žinote, Lietuvoje draudžiama žiūrėti Rusijos propagandos kanalus. Atsakingos tarnybos uždraudė tą daryti. Dirba, stebi, kad nežiūrėtų Lietuvos žmonės, kad apie tai nekalbėtų. Nu, toks tikslas, nežiūri, tada nieko nematai ir nekalbi apie tą propagandą. Na, tai paaiškėjo, kad ir mūsų valstybės saugumo departamentas be perstojo skendi Lietuvoje draudžiamoje rusiškoje propagandoje. Pasirodo ir valstybės saugumo departamentas tik tą rusišką propagandą ir žiūri. O mes rodėm, kad žiūri Linkevičius, ir Žalimas, ir Valinis. Praktiškai visi žiūri. Mes žinom tik tuos, kurie patys gyrėsi. Ogi kiti tai ir nepasigyrė, kad žiūri. Reiškia, galima sakyti, visa Lietuva, na, tie, kurie draudė, jie visi žiūri rusišką propagandą. Vėlgi čia kažkoks
Kadabra. Jevgenijus Prigožinas ir jo samdiniai iš grupuotės Wagner Baltarusijoje palieka daug neatsakytų klausimų, ypač kaip jų galimas buvimas visai šalia paveiks saugumo situaciją regione. Po keleto dienų pasirodė publikacijos propagandiniuose Rusijos naujienų portaluose apie tai, kad pats Prigožinas, nors tai yra visiškai netiesa, lankėsi Lietuvoje, kad susitiko su įtakingais valstybės tarnautojais, verslo atstovais ir, na, iš tikrųjų tuo buvo siekta didinti įtampą Lietuvoje, skatinti nepasitikėjimą valstybės institucijomis, neva tai, na, jos nesukontroliuoja, kaip yra įgyvendinamos sankcijos. Tai žiūrėkite. Paprastiems žmonėms tą propagandą žiūrėti rusiškai draudžiama. Dabar žiūri vat, mano visi minėti tą propagandą ir pasakoja apie poveikį tos propagandos. Nu kur jūs man paaiškinkit logiką? Nu tai jeigu jūs jau žiūri, tai žiūrėkit, jeigu jums ten įdomu. Bet jūs kiekvieną dieną pasakojat, ką jūs matėte Rusijos propagandos kanaluose. Ir smulkiai atpasakojate. Ir nusakote, koksgi poveikis vat, nuo šitos propagandos. Nu tai nepasakokit ir nebus poveikio. Nu tada ta rusiška propaganda bus savo burbule. Nu ten rusai, jeigu norite, gul ir žiūri. Jų reikalas, kaip sakoma. Žodžiu, vėlgi, netitikimas. Kontrpuolimas. Ne kontrpuolimas, balsuoju už žmogų, iš tikrųjų balsuoju už partiją, išrinktoji Baltarusijos lyderė. Iš vis jos niekas nerinko, rinkimų nebuvo, suklastoti. Bet jeigu jau prakalbam apie propagandą, pasižiūrėkim ir mes rusiškos propagandos. Kaip Rusijos propaganda skleidžia melagienas, labai geras žodis šia naujoviškas, jie mėgsta sugalvotos naujus žodžius, kaip šaltieną. Taigi, kokia skleidžia melagienas apie vokiškus tankus Leopard, kurie dabar sėkmingai veikia Ukrainos fronte. Джонні Юма, довольно плодовитий і вездесущий коментатор. Интересно, что Скотт знает о том, что украинцы ломают натовское вооружение, чтобы не идти в бой? Джонни, я читаю те же источники, что и ты. Позвучало несколько интересных сообщений из Германии, в которых украинские солдаты, проходившие обучение на леопардах, о нем как раз и шла речь. Их проблема вот в чем. Запад придавал невероятно огромное значение этому танку. Говорили, что весь такой технологичный леопард изменит ход противостояния в войне. Что он вот-вот появится, что у него вся такая продвинутая немецкая броня, и русские не смогут его остановить. А русские такие, ну так давайте вы сюда, суки, погнали. И русские, по сути, назначили награду. Подбил танк, получи деньги. И парню, первому подбившему леопард, он сейчас восстанавливается после полученного ранения в госпитале, вручили 1 000 000 рублей за уничтожение леопарда. И теперь каждый русский на передовой высматривает леопард. И как парни рассказывают, когда он появляется в их поле зрения, то все, кто рядом, разворачиваются в его сторону и начинают палить по нему из всего, что есть под рукой. Если ты сидишь в Т-72, Т-64, Т-80, русские такие, а, пусть валят, плевать на них. А леопарды? Херня, гасим, не напрягаясь. И те, кто в леопарда, говорят, в задницу такую фигню. И что они делают? Они говорят, сдай назад, на мины. Бум, мы потеряли трак, двигаться не можем. Или сами ломают, вроде «Упс, граната случайно взорвалась в моторном отсеке». «Ах, мы не можем идти в атаку, выходим из боя». И они не хотят даже близко подходить на передовую на леопардах, потому что это смертный приговор. И как говорили мне русские военкоры и военные эксперты, леопард горит так же хорошо, как и любой другой танк. Русские сейчас заняты уничтожением леопардов, и это получается у них очень хорошо. И украинские экипажи в этих леопардах прекрасно знают об этом. Я уже говорил ранее, любой, кого вы посадите в эти леопарды и отправите на передовую, покойник. И мы видим, что сами украинцы признают это. Если они появляются на передовой, они гибнут. Поэтому они и выводят из строя эти танки. Як пурву išpilta ant леопардо, va čia ir buvo tikra rusiška propaganda. Tu kažką turi pasakyti? Taigi mes jau kada sakėm, bet šitie ekspertai irgi tokie gudruoliai, kai sako, iš tikrųjų ne rusai, ir dabar asmen, ne ukrainiečiai, ne tų šalių visi čia tie sėdi. Ten sėdi vakarų
bahūrai rimti paruošti. Nu, niekur oficialiai apie tai neskelbiam. Sėdi ne, ukrainiečiai, jie apmokė. Gerai. Kas jiems duostų, esmė yra tame, kad jie tie vakariečiai ir bijo. Tarp kitko, tu net kreipi dėmesio, kad jau pas mus irgi lietuvaitis ten kariavas už Ukrainą, ten kažkas... Anušauskas kažką parašė, po to ištrynė. Jo. Nu, bet aš noriu pasakyti, o kas gerėtis. Milijonus kompensuos žuvusių šeimai? Dabar tavo klausimas ne vietoj, ką ten tas... Jo, tankas, leopardas, tai svarbu sulaužytas. Dabar mes kalbėjom apie rusišką propagandą, su kuria reikia kovoti. Parodžiau pavyzdį, rusiškos propagandos. Aš tau atsiprašau į veidą. Vat, atidarykit alfą vėl. Vat, Makaraitytė, ar tu nematai tokių straipsnių? Karybos ekspertai, dvitaškis. Vakarų gazdinimai Rusijos subirėjimų, kablelis, gali sulaukti priešingo efekto. Kremliaus propaganda čia. Tai palaukti, va čia žiūrėk, simbolisko. Kaip tai neuždraudžiu, aš negaliu, tai kur Makaraitytė žiūrėk? O tikrai, neturėtume. Kas čia per neįgymas, tai ką, raudono šviesoforo. Dabar iš vis uždrauskite raudonų šviesoforus. Skandalas. Socialinė reklama. O dabar pasikalbėkime apie valstybės rūpestį verslų, tuo pačiu savo piliečiais. Bet ne Lietuvos valstybės, ne Europos Sąjungos rūpestį verslų ir savo piliečiais, o Jungtinių Amerikos valstijų. JAF rūpinasi savo piliečiais ir vykdo puikų dujų biznį, pasinaudodami dėja kvailokais europiečiais, bet amerikiečiai daro viską labai teisingai, jie rūpinasi savimi. Artėjantį žemą, Europos ekonomikai dėl per mažos dujų pasiūlos gali būti sunkesnė negu pernai. Energetinis Europos saugumas šiuo metu priklauso nuo suskystintųjų gamtinių dujų importo iš Jungtinių valstijų. Tačiau pasaulinė paklausa vis dar viršėja pasiūlą ir augina kainas. Houstonas – audros pasaulio energetikos rinkoje epicentre. Didžiausias Teksaso ir ketvirtas pagal dydį Jungtinių valstijų miestas save vadina pasaulio energetikos sostinę. Tokie peizažai jo apylinkėse. Dujų ir naftos sektorius čia kuria tūkstančius naujų darbo vietų. Ties pajėgumų riba dirba visi 7 Amerikos suskystintųjų gamtinių dujų eksporto terminalai. Rusiškos dujos Europoje dominavo dešimtmečius. Rinka apsivertė per mažiau nei metus. Į Europą laivais iš Amerikos dabar atkeliauja gerokai daugiau dujų nei iš Rusijos vamzdynais. Bet eksporto pasiūla ribota. Kai dujas suskystiname, dalis jas nusipirkusių klientų jas turi atsigabenti patys. Jie pasiima dujų krovinį iš mūsų terminalo. Vokietija pasirašė ilgalaikę 20 metų sutartį importuoti amerikietiškas dujas, nors pernai Amerikos įmonės kritikavo dėl per aukštų dujų kainų. Atmetus kaltinimus, tiesiog buvo didelė dujų paklausa ir daug norinčių jų jas pirkti. Fantastika. Nu, priminsiu, Vokietija turėjo puikią ekonomiką, nes jie darbsų žmonės, gerai dirba, gerai gamina viską, ką ten gamina, bet energijos šaltiniai buvo iš Rusijos, jie buvo stabilus ilgus dešimtmečius už labai gerą kainą. Ir tai buvo naudinga visiems. Amerikiečiai pasielgė teisingai. Nu, kodėl taip yra neteisinga žiūrint iš amerikiečių pusės? Per metus laiko viską apvertė. Ir dabar dar sako, jums reikia dujų. Kodėl tokios brangios dujos? Nu, palaukti, pasiūla pasaulyje didelė, bet stovės storas kažkoks ten aiškina. Na, ir dar man labai patiko. Reikia, nu tai privažiuokit, patys atsigabensit. Visiškai teisingai elgiasi amerikiečiai. O kaip kitaip elgti su kvailiais? Na, jeigu tos valstybės, ne tik Lietuva, bet netgi ir tokia Vokietija, turi idiotus valdžioje, debilavotų žmonės, o iš tikrųjų nemanau, kad jie nieko nesupranta, jie viską puikiai supranta ir jie supranta, kas jų laukia. Galbūt nepalankiai jiems susiklošius aplinkybėms. Tas pats laukia ir Lietuvos šitų veikėjų, kurie irgi labai viską puikiai supranta, darydami didžiulius nusikaltimus, kad ir tos pačius su elektra. Todėl aš čia noriu
Dabar grįžti į Lietuvą ir pakalbėti apie tai, kas būtų, jeigu vat, Lietuvoje būtų rūpinamasi verslų, rūpinamasi piliečiais. Na, pirmiausia, tai būtų keliami klausimai. Palauk, kur logika, o kodėl mes taip turim daryti arba kitaip? Juk valdžia tai ne šūnys kažkokie, kurie vykdo komandas. Juk jie turi galvot, o kol kas vykdo komandas, už tai viskas taip ir yra. Ir čia siūlau pasiklausyti dabar, patys susiekit, kaip jums siejasi šitas video, prezidento Landsbergio kritika emigrantams, kurie yra auksinių karstų gerbėjai. Ką tai reiškia? Atsimenant, Lietuvos prezidentas Vytautas Landsbergis aiškino, kad na, yra tokie, atsiprašant, piliečiai, kuriems svarbiausia užsidirbti auksiniam karstui. Todėl ir išvažiuoja. Čia Vytautas Landsbergis plačiau paaiškino savo kritiką emigrantams. Emigracija. Per nepriklausomybės laikotarpį Lietuva neteko jau beveik milijono žmonių. O jūs neperspaudėte smerkdamas emigrantus? Ar dera juos smerkti? Kad aš nesmerkiu emigrantų? Kodėl jums tai pasirodė? Na, turiu omeny kalbas apie brangesnį karstą. Nu, tai žmonės pasirenka. Aš noriu atkreipti dėmesį, kad nu, gyvenimas galėtų būti pagristas tam tikrais prioritetais, žmoniškais, vertybiniais, o gali būti primityviai materialiais, turtelio, malonumų, kas po manęs bus, ką aš palieku galbūt ne visai blogą po savęs. O gali būti nusispjaunamas požiūris. Vienodai rodo ir viskas. Turiu gabaliuką laiko ir mėgaujasi juo. Sunaudoju ir einu, kaip Kudirka sakė, be likusio ženklo, kad žmogumi buvęs. Toks įspūdis, kad čia antžmogis kalbėjo. Taigi, kol tokie veikėjai kalbės studijose, o nesėdės sugriežtinto režimo kolonijose po įvykusių teismų, na, tai tol nieko nebus, tol ir už elektrą, kurį, kaip Aini sako, nekainuojančią elektrą, nes mokame labai daug ir su dujom tas pas bus, ir su viskuo, viskuo kitu, švietimu, mokslu. Nu, čia neverta vardinti visų sričių. Tol, kol griežto režimo kolonijose neatsidurs pirmieji. O kiti patys, tai bus geriausia prevencija, patys susipras, patikėkite manimi. Tu sakai kažką dėl tų dujų, amerikiečių turėjai komentarą. Jo, tai čia pas mus nustabu, kaip elektra jau nulis, kadangi dovanojama, bet mums pasignyti sąskaitas kokias. Tai čia su dujom. Čia yra visą tai pasakyta Valatkai, tam senos Tarybų sąjungos propagandistų ruporui, kuris dabar puikus propagandistas, ką jis turi sakyti jau. Žiūrėkit, Valatka ką reikia? A, Putinui nepavyko sušaldyti vakarų, tokia šilta žiema. Ha. Dabar vakarai nežino, kur dėtis be šitų pigių dujų. Nuo kondicionierio energijos elektros nėra. Upės džiūsta, kažkokio, tai vat, problema milžiniška. Aš tai Valatkai siūlau vėl džiaugtis, kadangi dabar ateinant žiemai, a visi žino, kad reikės, supranti, net dujų trūkumoje čia dabar egzis. Jie daro tokią mistiką, kad jau nėra, žiūrėk, Rusijos nėra, ten nupjauta, tik pas amerikiečius yra dujos. O šitos suskistintos dujos, gerbėmėjai, niekam nepaslaptis yra neteisingos, okupuotos, okupantų molekulės, tačiau per pakrautos į amerikonišką tankerį, suskistintos jau, tampa laisvės molekulės, parduodama asilams mums, ir jau jie dabar būrė žmonės, nesitikėkit pigių energetinių resursų, nes jau tokie kamščiai tankerių visi nupirkti. Jie jau mums motyvuoja smegenis, kodėl mums kosmosą darys rudenį. O žiemą, link žiemos ateina rimti poperį, matot jūs? Taip, kad prašom, bet vat, už tai, kaip, už tai aš ir savo klausiu, vat, kaip Linkevičius sakė. Vat jis raktas, ar tikrai vakarai nori laimėti? Linkevičius gi nekvailas. Jis žino iš savo. Taigi čia tas, atsimeni, kur atsispaudimus darė prieš tetulį Landsbergį Orlauskas. Nežinau, bet tokie
Linkevičius ten buvo ir... Būsimosios vyriausybės kompetencijos kaip Linkevičius. Taip, ar lauskai, ačiū, jo. Tai vat visi tokie mums ir pardavinė dujas ir elektrą, mėliai. Taip, socialinė reklama ir mes prijungsime Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centro vadą Eduardą Vaitkų ir jisai jums pristatys tam tikrų mokslinių naujienų apie, nežinau, gal kiek susijusi su medicina, su mokslu, gydimu ir ten visais tais jo cancerogeniniais kažkokiais dalykais. Žodžiu, pakalbės tiems, kas tiki mokslu, va taip pasakyčiau, socialinė reklama. Grėsmė mūsų šaliai, mūsų ir mūsų vaikų ateičiai, tautai. Jeigu pakabinta yra grėsmė, tai ji yra grėsmė. Ir guostis, kad dar nežuvome, yra naivu. Tikrai, tikrai guostis, kad dar nežuvome prie tokių veikėjų, yra naivu. Kaip mes dar nežuvom, labas vakaras. Jo, kaip mes dar gyvėjom? Taigi, Eduardai, tikintiems mokslo apie saldiklius, kurie gali būtent kažkas. Bet labai prieš, prieš tikintiems mokslo aš apginsiu elektrą. Apginsiu elektrą. Elektrą visada reikia apginti. Kai elektros kaina nulinė, tai tikrai jinai nepaprastai kils į viršų. Jeigu kils iki dviejų centų už kilovatvalandę, tai siaubingas pakilimas. Jeigu iki 5 centų, tai neįsivaizduojamas pakilimas. Viskas teisingai. Prieš aki yra baisus elektros kainos kilimas. Pasiruoškite. Tas tikrai taip. Tai čia. O dabar tikintiems mokslų. Nuo to pradėsiu. Tai 1974 metais Amerikos vaistų agentūra FDA įteisino tokį dirbtinį saldiklį, kuris 200 kartų saldesnis už cukrų. Jo pavadinimas yra aspartamas. 95% visų gėrimų, kurie saldžių gėrimų, buvo su, ir yra su tuo saldikliu. Visur ypatingai plačiai naudojamas. Taigi mokslu pagrįsta ir patvirtinta saugu, gerai, nuostabu, puiku, geriau negu cukrus. 1974 metais. Dabar oficialiai ir Reuters ir daug kas pranešė. Šiais metais, Liepos 14 dieną, va už grubiai už desėtkos dienų, Pasaulio sveikatos apsaugos organizacija susirinks ir paskelbs, kad tas aspartamas, tas saldiklis yra galimai karcinogeninis, tai yra galimai sukeliantis vėžį ir įtrauks į savo sąrašus. Kaip galimai vėžinis vaistas, saldiklis, ne vaistas jisai, maisto papildas, maisto priedas, kaip galimai karcinogeninis, kurį reikėtų vartoti kuo mažiau arba iš vis nevartoti. Tai kaip sakydavo ir man asmeniškai, mane asmeniškai Miliūtė mokino, kad visos vakcinos yra saugios ir patikimos nuo koronės viruso. Ir tai yra šventa tiesa ir tai yra mokslo žinia. Tai aš šituo pavyzdžiu ir noriu pasakyti, kad tikėti mokslu nereikia. Mokslą reikia mokslinius duomenis analizuoti ir visada vertinti kritiškai. Kritiškai. Įdomumo dėliai dar pasakysiu. Pasaulio sveikatos apsaugos organizacijoje yra 126 medžiagos, kurios nebejotinai sukelia vėžį, jos surašytos. 94 medžiagos, kurios turbūt sukelia vėžį, angliškai probability, probably, ar ne? Ir 322 medžiagos, kurios galbūt sukelia vėžį, angliškai possibly. Tai tas aspartamas bus pridėtas prie tų 322, tai bus 323 medžiagos, kurios possibly, galimai, gali sukelti vėžį. Priminsiu, kai kurios vakcinos diskusija ir buvo, kad ilgalaikėje pasekmėje nieks nežino.
tikrai nieks nežino ir tie patys vakcinų gamintojai nežino, bet gali sąlygoti onkologinių navikų pagausėjimą, nes tos vakcinos gali būti karcinogeninės. Tai dabar bus įdomu pastebėti po 10, po 20 metų ir padaugėjo, nepadaugėjo, kokių vėžių, kaip sekėsi tiem žmonėm. Tiesiog mokslo duomenys ateity praplės mūsų akiratį ir mes daugiau žinosime ne tik apie aspartamą, kaip jau žinome dabar, bet ir apie koronės viruso ir vakcinos efektą. Sekantis punktas iš medicinos. Čia tikrai yra labai įdomu. Praėjusią savaitę paskelbė, kad irgi Amerikoje užregistravo firmą, pasakysiu įdomumo dėliai, Celltrans. Celltrans. Pirmas pasaulyje ląstelinės terapijos arba transplantacijos vaistas sergantiems cukriniu diabetu. Cukrinio diabetu yra dvi skirtingos ligos. Viena vadinasi pirmo tipo, o kitas vadinasi antro tipo. O dar jos ten įsiskaido. Tai pirmo tipo cukrinis diabetas, kai trūksta insulino ir cukrai labai dideli ir ten problemos. Tai patvirtino ir užregistravo gydymo būdą pirmo tipo cukriniui diabetui, kai į žmogaus kūną suleidžia insulino gaminančias ląsteles, jos ten prigyja ir netgi nereikia jokio insulino. Pirmi bandymai tie, kur buvo padaryti ir kuriais remantis vaistas patvirtintas, gydymo būdas patvirtintas, tai iš 30 ligonių 5 suleido ir nebuvo efekto, o 21 buvo labai geras efektas. Jokio insulino nereikėjo 10 ligonių nuo 1 metų iki 5 metų ir 11 ligonių daugiau kaip 5 metus nereikėjo jokio insulino. O cukriniu diabetu sergantis buvo tie, kuriems reikėjo labai didelės dozės ir labai šokinėjo cukraus kiekis kraujyje. Ir tas cukraus kiekis nukrisdavo, nenori, kad nukristų, bet jis nukrisdavo labai tik žemai ir vadinosi hipoglikeminės komos. Smegenų pažeidimas nuo to darosi ir gyventi normaliai negalėjo. Tai efektas yra ypatingai geras, bet viskas kaina, kaina. Kaina, kiek tai kainuoja. Užtat pradžioj užregistravo tik tai tiems ligoniams, kuriems baisiai šokinėja cukraus kiekis kraujyje ir tokių yra maždaug iš 1000 pirmo tipo sergančių cukrinio diabetu 3 tokie tik tai ligoniai būna. Iš 1000 tik tai 3 šitas būdas yra patvirtintas. Pabaigsiu, kame ten dar yra problema. Suleidus tas iš kito, iš negyvo žmogaus paimtas ląsteles, kurios yra gyvos ir gali gaminti insuliną, suleidus tas svetimas ląsteles, organizmas bando priešintis ir jas naikinti. Ir užtat tam žmogui reikia pastoviai skirti tokius priešvėžinius vaistus, imunosupresoriais jos vadinasi, ar ne, mažytėm tokiom dozėm. Ir turi būti pasiektas balansas. Nei per stipriai, nei per mažai. Kad mano kūnas nesunaikintų įdėtų svetimų ląstelių, kurios gamina insulino ir mano kūnas gerai funkcionuoja, ir kad anos ląstelės nesugalvotų mano kūną užpulti per daug. Tai šitas balansas yra išlaikomas, daug jau metų yra žinoma, kaip ten su juo reikia elgtis, bet efektas metai, 5 metai nereikia jokio insulino ir gyveni normalų gyvenimą. Tai mokslo pasiekimai yra iš vienos pusės, į juos visada reikia žiūrėti kritiškai, o iš kitos pusės jie, kaip ir vakcinos, yra nuostabus žmonijos išradimas, taip ir šitos transplantacijos, arba dar jas pavadina ląsteliniam terapijom, yra irgi nuostabus žmonijos išradimas ir mes einam į priekį. Ir priedo konkurentai yra, kurie labai gerai dirba šitoj srityje, bet jie dar nėra užregistruoti, tai aš manau, kad kainos turės kristi žemyn. Ir dar pabaigsiu.
Jūs man pasakykit. Raskevičius pabulčiavo celofaną. Ar čia surprizas, ar čia skandalas, kas čia yra dabar? Čia nei surprizas, nei antifrizas. Tiesiog pabučiavo. Tai čia priekabiavimas ar nepriekabiavimas? Su jo sutikimu ar be? Atsakau. Visaip galima išvartyti. Čia kaip prie panelės, ot prie eini. Aš dėl to ir noriu dėl panelės. Ir priekabiavimų gali palaikyti, arba visiškai atvirkščiai ir baigtis vestuvės. Ne, jeigu tu viską gerai padarysi, tai nepriekabiai. O jeigu nepatiks, priekabiai. Ir 100% Nu, žodžiu, labai įvairiai galima pažiūrėti. Tai jeigu aš Makaraitytę pabučiuočiau, kaip tada būtų? Priekabiavimas. Nu, Eduardai, tada mes baigiam laidą. Kadangi su kritiniu mąstymu pas jūs viskas, man po vakar, man tas ir šiam profesorius, kai sako, kritinis mąstymas, aš krūpteliu. Atsiemu. Aš noriu pasakyti, čia geras klausimas, dėl to, kad reikia suprasti, ką vykdo šį dieną į haipę Lietuvos celofanas. Jis taip ieško savo iškilti, kad daro gražulio vaidmenį. Atsimeni, tau gaila. Man negaila, gražulis padarė tą patį. Tam, kad visi atkreiptų dėmesį į gėjus, LGBT ir visas bendruomenės ir pasakytų, kad Lietuva rusofobiška, reikėjo atlikti prieš... gėjus akcija. Tai vat gražulis atliko. Gražulis sukūrė erdvę viso Europoje, kad rėktų visi, kad lietuviai homofobiniai. Tokiu būdu buvo labai daug finansavimo ir politinis spaudimas padaryta Lietuvoje. Turim Raskevičių šiai dienai žmonių teisių pirmininką. Tu nori pasakyt, tai dabar celofanas, celofanas dirba lygiai tokioj pačioj erdvėj, kurdamas ir kad lietuviai yra homofobai. O gali celofanas ateit taip, mane tada pabučiuot ir kad mum finansavimą padidint? Aš manau suokalbis. Jeigu tik nuo to priklauso. Gerbiami žmonės, aš kaip šitos studijos... Reikia paprašyti celofano. Jo, antikorupcijos komiteto pirmininkas esu. Tai yra korupcija, suokalbis. Taip, iš esmės čia buvo Eduardo Vaitkaus medicinos pažinimo 5 minutės. Ir šią progą vis tik tai... Jokus dėkim į šalį, jeigu galim mano monitorių parodyti, nes aš dabar paleisiu vėlgi legendinį video, tai yra socialinė reklama, bet tai yra rimta reklama. Prašom. Visiems skiepytis. Valstybės saugumo departamentas. Pasitikėjimo linija 8700 700 007. Ši socialinė reklama, kaip jūs supratote, yra 2 viename. Dabar tai yra populiaru. Aš netgi mačiau, čia einis darosi kavos, tai 3 viename. Kažkaip taip atrodo. Kągi, aš dabar siūlau pereiti prie rimtos temos, nes turiu 3 ištraukas pabaigai. Ir tai susiję su pagrindinė šių dienų tema, tai be abejo vakarų ir Rusijos karų Ukrainoje. Pas mus pabrėžtinai sakoma Rusijos karas prieš Ukrainą, bet nu, bet kokie save gerbiantis ekspertai, specialistai, ar tai būtų Rusija, ar tai būtų vakaruose, visi sako, kad tai yra, ar tai būtų Lietuvoje, visi sako, kad tai yra vakarų Rusijos karas, tiesiog dabar tai vyksta Ukrainos teritorijoje. Tragedija pati didžiausia ir man labai gėda už Lietuvą, kad vietoj to, kad tai būtų visais įmanomais būdais stabdoma. Sakoma, ne, mes laimėsim mūšio lauke, mes turim pasiekti pergalę mūšio lauke. Tai pirmin, patikėsiu tik tada, kai ginklas ar į tą leopardą sėskit, kur šiandien. Ir tada tikiu, palaikau ir paremsim iš tos paramos, kurią gaunam, tikrai paremsim tokius karius. Taigi, yra toks valstybininkas Januška. Pradžiai aš priminsiu, kas tai yra, nes vėlgi ne visi žino. Štai yra valstybininkas Januška ir čia jisai sako, jei Ukraina būtų pakviesta į NATO, mes tuoj tą aptarsim, baigtųsi karas. Nu, iš tiesų, nuostabus dalykas pasakytas. Jeigu tai būtų fantastika. Taigi, Januška yra kas? Ekspertai primena, kad vadinamas valstybininkų klanas veikia kaip aštunkojis. Jie buvo visur, ne tik pilnai, kaip savo kieme tvarkėsi VSD, bet prezidentūroje, Seime, vyriausybėje, eilėje ministerijų. Valstybininkai, toks, kaip čia jūs matėt, ką tik Januška, taip pat kontroliavo didelę dalį teisėsaugos bei žiniasklaidos. Valstybininkai buvo valstybė, kuri realiai darė įtaką daugumai svarbiausių procesų vykstančių šalyje. Na, nereikia galvot, kad tie valstybininkai išlindo ir Januška tai yra puikiausia to iliustracija. Ta prasme, neišlindo, o kažkur pasislėpė. Ir čia aš dar kartą privalau pacituoti tos žodžius, kuriuos man tada pavyko užfiksuoti
tuometinės Seimo narės, Seimo pirmininkės Irenos Degutienės kabinete, kur vyko tikrai betarpiškas, labai gražus pokalbis. Ir niekada apie tą pokalbį niekas nebūtų sužinojęs, jeigu ne Degutienės virsmas. Deja, jinai mums kalbėjo vienaip, o po kelių mėnesių buvo rinkimai, jinai jau kalbėjo absoliučiai kitaip. Ir vienam garsiam žurnalistui iš TV3 paprašius įrašo, aš jį tiesiog daviau. Aš tiesiog daviau, sakau, darykit, ką norite. Ir TV3 tada parodė, man atrodo, 8 minučių reportažą, visą jų įrašą ištransliavo. Taigi, ką sakė Degutienė prieš 12 metų? Niekas nepasikeitė. Valstybė 2012 metais pavasarį atvirai papasakojo Degutienė, didžiuliu tempu mutuoja į autoritarinį Aleksandro Lukašenkos tipo režimą. Seimas yra bejėgis ir virtęs apgailėtina dekoracija, kuri tik pridengia faktą, kad šalyje, vadinamoje parlamentinė respublika, viskas valdoma komandomis iš baltųjų rūmų prezidentūros. Joms, o ne įstatymams, paklūsta generalinė prokuratūra, valstybės saugumo departamentas, teismai, VSD naudojamas kaip įrankis, įtvirtinant čia antikonstitucinė galia ir veikia prieš savo valstybės piliečius. Tokie žodžiai buvo pasakyti ir kur kas daugiau visko buvo pasakyta prieš 12 metų, kaip jūs suprantate, absoliučiai niekas nepasikeitė. Situacija tik pablogėjo ir jeigu mes čia šiandien vieną video žiūrėjom, kur Akylas LT įkūrėjas žurnalistas Edmundas Jakilaitis sakė, kad na, 2014 metais, kad Lietuvoje jau neliko beveik milijono gyventojų, išsibėgiojo, tai praėjo dar 10 metų. Galim tik tai pasvarstyti, kiekgi dabar gyventojų neliko Lietuvoje. Gerokai turbūt mirš milijono, aš taip spėjau. Bet aš ne apie tai. Taigi, valstybininkas Januškais pasakė fantastišką dalyką. Jei Ukraina būtų pakviesta į NATO, geriausia tą padaryti Vilniuje, va čia tuoj už savaitės, jau greitai, baigtųsi karas. Tai pasakė specialistas, ekspertas, žmogus žinantis, kas sako. Reiškia, ką reikia padaryti? Reikia pakviesti Ukrainą į NATO, juk tai paprasta tiems susirinkusiems pasakyti, kviečiam į NATO, nuo rytojus Ukraina jau NATO. Ir įsivaizduot, iš karto baigėsi karas. Nu, kas prieštarautų tam dalykui? Tik beprotis gali prieštaraut arba piktavalis. Pasižiūrim Januškos pasisakymą. Sakykit, kiek NATO trypčiojimas ir nepasakymas konkrečiai, na, tarkim, šiuo atveju Ukraina, jeigu kalbama apie jos narystės aspiracijas, na, turėjo įtakos tokiai situacijai? Na, be jau, tai tie metai iš esmės buvo pataikavimo Rusijai metai ir svarbiausias vaidmuo turbūt tenka Vokietijai čia ir su Prancūzija, kuri, žinoma, ir po to 14 metų visi Minsko susitarimai, kurie buvo daromi be Amerikos, be Jungtinių Amerikos valstijų, galvojant, kad Europa gali pati išspręsti klausimus su Rusija, bet iš tikrųjų tai buvo demonstravimas, tie metai yra savo silpnumo. O kokios sąlygos, tai aš nemanau, kad Ukrainai galima kelti sąlygas. Ir tie dalykai, kurie yra diskutuojami, kad veiksmų planas, na, žinoma, tai gana jokinga būtų, jeigu Ukrainai mes dar pristatytume kažkokį, reikėtų jie įvykdyti kažkokį veiksmų planą ir taip toliau. Tai čia daugiau tokie atsikalbinėjimai, sakyčiau, yra. NATO vakarai yra įsitikinę, kad mes neturim kariauti su Rusija, yra toks naratyvas, NATO nekariaus su Rusija. Tai tada pakvietimas NATO narystei yra atgrasimo faktorius, yra demonstravimas galios. Jeigu Ukraina būtų pakviesta į NATO, dabar tarkim, na, nebūtinai dabar tada, bet gal Vašingtone, bet nesusieti su karo pabaiga. Tai galbūt baigtųsi karas. Aš manau, kad baigtųsi karas. Putinas eitų į derybas, nes jisai suprastų, kad yra data, kada Ukraina taps NATO narė ir tada reikia, ir tada bus jau visa NATO galia. Ir ką pasakė Januškais? Pasakė labai paprastą dalyką. Jeigu mes priimam į NATO Ukrainą dabar, nu, kuo greičiau, to geriau, baigėsi karas. Žino, ką sako. Tada klausimas, o kodėlgi mes nepriimam? Juk NATO šeimininkas, NATO vadovas yra Jungtinės valstijos. Kaip kalbėjo Aleksejus Arestovičius, na, vienas, du, gal trys žmonės sprendžia dėl Ukrainos.
Tai palaukit. Tai kodėl Ukraina nepriimama į NATO, juk baigtųsi karas? Va, pasakė šitas žmogus, kuris kalba praktiškai kiekvieną dieną dabar. Valstybininkas jisai, žino, kas sako. Tada man neaišku, tada aš prašau komentaro. Kodėl Ukraina nebus Vilniuje priimta į NATO, nes nedelsiant baigtųsi karas? Tai kas nori karo? Kas nori karo? Man visą laiką aiškino, kad karo nori Rusija, Rusija nenori baigti karo, bet pasak Januškos, viskas dabar atvirkščiai. Šitoje vietoje aš labai atsiprašau, profesorė, aš biškį, kaip sakant, man paskyrė žodį, nes manau, kad sekantis jūsų, kaip sakant, komentaras bus žymiai svarbesnis. Aš tai atsakysiu dėl ko, kas atsitiko, kodėl prieš šiek keletume metus, ar pusantro ar du, taip Janušką išstumė iš visi eterį ir kas jis toks. Prieš porą metų čia. Jo, bet jis dabar intensyvai ir reiškiasi tiesiog žypsi, tiesiog kaip fejerverkas. Non-stop. Kas atsitiko? Valstybininkai, atsiminkit, mėly mūsų žiūrovai, atsirado po Tarybų sąjungos griūties. Tai yra tų spectarnybų fundamentalūs asmenys, kurie žino visus kompromatus, visus finansinius srautus, visus banditinius srautus ir už tai jie galėjo, ką va, tu pacitavai Dekutienė, pasakė, ką, jie kontroliavo viską, jie žinojo. Jie susieti su vidaus valstybės tuo metu, respublikos konjunktūra, visais socialiniais ir valdžios aukštais. Visais. Taigi, šiai dienai tie išdavikai dirbo Vašingtonui, jis kaip pastovi, sako, Vašingtonas, jeigu ką, tai ten Vašingtonas. Tai, ką sakė Aristovičius. Viską Vašingtonas. Jis ir sako, pademonstruokit, nes jeigu kitų atveju jie žinot, ką mato, o Januška žino, ką kalba, kitų atveju, kur šitie dings visi išdavikai, atsiradus kitai situacijai. Jie panikoj pradeda transliuoti, tai sako, mes resursus jum kaliam, viską babkes užtikrinam, elektrą užtikrinam, dujas, visus politinius srautus ir jums atidavėm ir kontroliavom. O jūs dabar negalite, nes prieinam prie kitos Audrio ir Eduardai mes diskutavom. Ką pasakė generolas Tutkus? Jisai sakė, kad buvo referendumas dėl NATO. Nu, jis apsiriko, jis po to pasiriko. Gerai apsiriko, bet mes akcentuojam į ką? Kad jeigu Lietuvoje nebuvo referendumo į NATO, reiškia, Lietuva pagal konstituciją ir visą formatą nėra NATO oficialiai. Tai yra fiktyvus visas šitas brandolys, kur atsitikus tokiu būdu, kad ar Vagneris, ar Vagnoriaus Hedba, ar Putino, ar Balt, bet ko jie... Ar Bramsas. Ar jo, ar Bramsas, ar Mocartas, ar Šestakovičiaus Hedba ateis į Lietuvą, žinos, kas bus. Jis ir sako, jokia NATO nekariaus, o todėl, kad jeigu rusai ateina ir sako, dai parodykit popieriukus, nu parodykit, kaip jūs ten įstoti NATO, vartom, oi, palaukit, sako, taigi nebuvo referendumo tautos, tai jūs įstojat fiktyviai, bet šitą patį pasakys ir Vašingtonas, sakys, palaukit, kaip ten buvo, kaip, oi, o kur jūsų popieriukas, kad buvo referendumas? Nes šitas idės toksai, žinot, Vašingtonė sakys, oi ne, nežinom, čia biškį taip, palaukit. Taip, sakys, mes pasitikėjom jumis taip. Lietuvos teritorijos administratoriai, galvojom, kad jūs viską sutvarkėt kaip priklauso, padarėt pagal savo įstatymus, o pasirodo, amerikiečiai sakys, jūs apgavote mus. Jūs. Ai, kaip negražu. Jūs, taip, sakys, taip. Pasakys amerikiečiai. Tfu jūs, taip. Tfu jūs apgavikai. Negražu, mes pasitikėjom. Ir jie iš tikrųjų pasitikėjom. Ir va šitoj vietoj, Januška nuo savo, tos struktūros banditinės mafijinės ir siūlo, darykit greičiau, nes būt gali čia batukai ir jie bus teisūs, nes jie žino, kaip fiktyviai suklastojo dokumentus. Kitas taip. Momentas, kai Landsbergis sako, o tai ką jūs auksinių grabų nori, čia mažai gyvenat viską. Gerbiamas Landsbergį tyvelį, mano senelį ir tyvelį, aš pasakysiu taip. Šitoj knygoj, vat beje, emblema yra liūtas, kur parašyta, kad kai mafinė struktūra veržiasi, tasai toksai konglomeratas, gauja vadinasi, veržiasi į valdžią, va čia parašyta apie jūs viskas, jam nėra svarbiausi pinigai, teisingai, valdžia tokiam lygi, automatiškai resursais jūs visko užtikrina, o jūs užtikrinti savo siuzerenų, savo šeimininkus. Tokia piramidės struktūra. Už tai Landsbergių teisingai ir Januškai ne piniguose esmė, o valdžios išsaugojime. Ir šiai dienai NATO afera yra aukščiausio lygio valdžios žaidimo afera. Va, ko bijo Janušką. O jis yra valstybininkų klano oficialusis spaudos
atašė, todėl jis visą laiką televizijoje ir raportuoja jo klano interesus. Taip, labai primityviai tą daro, galiu pasakyti, tik kaip pavargęs. Trūksta ugnelės. Kokį jau turėjo, nes kitų reiškia neturi. Atsiprašau, profesorė, užtrukau. Tai kad aš gal taip pasakysiu, kad LRT tiesos ir melo portalas tvarkingai vykdo savo funkciją ir kviečia kalbančias galvas, kurios turi marmaliuoti. Stop, Eduardai, čia ištrauka buvo ne iš valstybinio transliuoto. Jis tai tenai irgi labai daug kalba. Čia ištrauka buvo iš tik kokybiškos informacijos portalo 15min.lt. Esmė ta pati, bet... Jos visos vienodos, kitos... Tie absoliučios viena tiesos. Viena valstybinė, jo. O kitos nevalstybinės. Ne, jūs vadinate tai LRT tiesos ir melo, ir o melo 15 min LT yra tik kokybiškos informacijos portalas. Jie patys apie tai paskelbė, ne. Aš sugalvojau. Perkamos ir melo portalas. Vieni yra tiesos ir melo, o kiti perkami ir melo portalai. Na gerai, einam prie esmės. Tai šitoj vietoj pagrindinė mintis. Svarbu pradžioj buvo žodis. Įkišti mintį, kad tai yra išsigelbėjimas. Ne Ukrainai, mums Lietuvos žmonėms. Kad mes priimtumėm šitą jauką. Ant kabliuko slieka gražu. Vat taip mes išgelbėsim pasaulį. Taip išgelbėsim Ukrainą. Taip išgelbėsim. Ir šitą jauką reikia gražiai įpakuoti ir pakišti žmonėm. Pradžiai pripratinti prie minties, kad tik tai taip reikia padaryti. Nesvarbu, kad pagal NATO visus reikalavimus negalima priimti šitos šalies. Nusispjauti. Gi Tarptautinis valiutos fondas negalėjo Ukrainai suteikti paskolos. Pakeitė savo nuostatus, įstatus pakeitė Tarptautinis valiutos fondas, kad galima būtų sukeisti. Paskolą milijardus Ukrainai duoti. Tai vėl prie minties pripratinti, kad mes Ukrainą priėmam į NATO ir pradedam trečią pasaulinį karą, nes tada Putinas išsigas. Ir šitoj vietoj visi apsimeta, kad Putinas nepasakė frazės. Prieš kokią frazę, prieš pakartojant, pasakysiu, ką užsienio valstybių, ministrai, pirmininkai, prezidentai apie Putiną sakė kaip žmogų. Labai, labai logiškas žmogus. Vadovaujasi vien protu. Tai sakė vakarų šalių, ne rytinės ir centrinės Europos, vakarų šalių politikai, kurie su jo bendravo. Ir tai skelbė oficialiai ir viešai. Taigi, Putinas pasakė, o kam reikalingas pasaulis, kuriame nėra vietos Rusijai? Nes su priėmimo į NATO ir su mūsų Lietuvos šuniukų lojimais, kad Rusija privalo būti nugalėta. Ukraina tai tik tai pirmas žingsnis, ji privalo būti nugalėta ir suskaldyta. Tiesiog Dagestanas privalo atsiskirti. Kazanė privalo atsiskirti. Rusija privalo būti suskaldyta. Ir tada tas terminas, o kam tada reikalingas pasaulis, kuriame nėra vietos Rusijai. Ir tai pasako mūsų kaimynė tiesių tekstų ir atvirų tekstų. Ir kai pasako jie, kad tokiu atveju, jeigu provokacijos bus, tai jie trenks į provokacijos priėmimo vietas. Ne tik į provokacijos lokalizaciją, kurioje tai įvyko, bet ir sprendimų priėmimo centrus. Tai aš dabar laukiu, kad neužilgo, toj pat bus kalbos, kad ne tik Lenkijai, bet ir Ukrainai reikia suteikti atominį ginklą, nes jinai turi teisę gintis nuo Rusijos. Pradėkime kalbas apie tai. Yra sena metodika. Kaip tai, kas neįmanoma ir ko negalima, ir ko žmonės kategoriškai prieštarauja. Ne. Kaip pavyzdys, ar galima valgyti žmogieną? Siaubas, apie ką iš vis kaip užsiminėt? Kaip čia galima apie tai, kaip susižioti net galima? Metodika yra, kaip po 2, 3 ar 5 metų padaryti, kad privalumas yra valgyti žmogieną. Tiesiog
psichologinis poveikis į žmogaus smegenis ir mokslinių metodinių požiūrių tai yra nustatyta, kaip reikia dirbti, kad pasiekti tokį efektą. Tai dabar efektas yra siekiamas, kad Rusija, taigi žmogėdrų šalis, ar pamiršote vasario 16 dienos žodžius? Hitleris, jo mintis apie žydus neblogiausios, Rusija baisesnė, nes Rusija ne žmonės, o su nežmonėm. Tai negalima elgti žmoniškai, užmėtyti juos reikia. Pradėkime, žmonės, susirinkime demonstracijas kuo greičiau, paskelbti karą ir be karo nugalėti Rusiją, kaip reikia, visais, pulkime. Apie ką mes kalbam? Apie paruošimą. Ir tokie Januškos, ar per LRT, ar per 15 minučių, ar per kur tik norit, jų užduotis paruošti. Paruošti. Ai, nu taigi čia aš žinojau, jis jau seniai sakė, kad Ukraina privalu priimti NATO. O kas bus? Nu nežinau, kas bus, bet reikia, jinai tada bus saugi. Tai mus veda į skerdyklą. Tiesiu tekstu. Aš negaliu paveikti užsienį, bet Lietuvos viduj mes savo valdžią ir galim ir privalom paveikti. Nes tai mūsų visų likimas ir Lietuvos likimas. Baigiau. Taip, bet kadangi užsiminėt apie atominį branduolinį ginklą, tai apie tai kalbama įvairiai. Mes ir leidom video, kur... Nuo praėjusių metų rugsėjo mėnesio. Sakė, ir jeigu reikės pasigamint, galima greit kalbėjom apie tos branduolinius strypus, kurie Zaporožės atominiai elektriniai, kur kalbos vyksta, kad ten iš to ten kažkaip po to galima gamintis tos ginklus bus ir taip toliau. Žodžiu, o mano kreipimasis į prezidentą Nausėdą dėl atominio ginklo Lietuvos oro erdvėj. Nu tai erdvėj praskrydo, nuskrydo, pagalvokit, prisikabino čia prie lėktuvo. Bet vat, tam pačiam tik kokybiškos informacijos portale kalbėjęs dabartinis gerbiamas Landsbergių bendruomenės karys Linas Linkevičius, jisai pakartojo tą mintį, kad būtinas branduolinis skėtis, labai gražiai vadina, būtinas branduolinis skėtis Ukrainai. Labai gražiai skamba. Ne bomba turi, ne kažką. Čia kaip lietus, nuo lietaus skėtis apsaugo, ar ne, ir čia apsaugo. Tai va čia tas pats. Taip. Ukrainiečių politikai ir karo vadai kalba, jie kalba, kad jiems reikia turėti branduolinį skėtį. Ir turėti NATO branduolinį skėtį, nes kitaip nuo šitos agresyvios valstybės jie niekada neturės saugumo. Ir jeigu jie to negauna, jie tada turi galvoti, kokiu būdu jį susikurti savo, vos ne tokios diskusijos vyksta. Kaip branduolinis skėtis, aš gerą pavyzdį sakė, skėtis, tai aš suprantu, kad rusai tenai ar atakuoja, ar tą metą tą bombą ar skraidinais, pataiko į skėtį, atšoka ir nuskrenda atgal į Rusiją ir tokiu būdu Ukraina apsisaugo ir dargi sudoroja Rusiją vienu metu. Aš teisingai supratau. Bet šiaip iš tikrųjų girdėjai, ką jis pasakė, tos pačius žodžius, ką sakė Aristovičius, vakar tu rodė reportažą. Diskusija, kokios diskusijos? Šitas marmalas kažką paklėdėjo ir jau Linkevičius, jau diskusijų, jokių diskusijų nevyksta, marmalų lygi. Ir va šitas, kažkas, žinai, atsimeni, kažkas parašė iš skarmaliukų, o po to mūsų ten perdoda kokio nors BNS ir jau čia pasitvatampa argumentacija iš kažkur gauti jojo. Tai va čia šitas, tai va šitokiu būdu Aristovičius iškliedi kažkokią nesąmonę, o va šitie išsukinėja temą. O šitą man profesorius iškėlė baisę mintį, kad šiai dienai mūsų valstybininkų klanas yra tokioj isterijoj ir jau netgi pasakyčiau blogesniai būsenai, kad net pasiruošęs Lietuvą iš tikrųjų įkišti karą, vat su Ukrainos premijų sakytų, taigi mes būsim stipresni ir čia Putinas išsigas. Visi žino, kad nieko jis neįsigas. Taip, kad dar proto blaivus kažkokie tai turėtojai masto, kaip ir beje netgi Šolcas atbulinį kaip sraigiai jungia, kad ne, negalima. O šitie stumia, todėl, kad yra grėsmė, jie jaučia kokia. Ir Linkevičius, vat savo kompetencijomis, nu manau, jo ten masė arti 200 prideda svorio. Masė čia ne prie ko. Kompetencijų masė visada prie ko. Bet tada Vaitkus iš vis vėjas papus ir nuneš. Visiškai jis, kaip ten sakė vienas svarbus labai asmuo, aš savo intelektu. Taip.
Ir dabar aš noriu parodyti paskutinį video paruoštą šiandien, irgi iš tik kokybiškos informacijos portalo 15min.lt. Man reikės, kad jūs paaiškintumėt, nes aš nežinau. Žodžiu, valstybininkas Januška pranešė, kad Lietuvoje yra aktyvuoti aktyvistai, veikiantis Rusijos naudai. Pasiklausykime. Ar Rusija čia dabar kažkiek tai irgi, na, nežinau, imasi tam tikrų veiksmų, mažinant Ukrainos narystės aljanse perspektyvas ir konkrečiai, na, Vilniuje tą žodį tariant, sakykime? Na, be abejo, kad Rusija veikia, turi savo klientus nuolatinius įvairiuose šalyse, kurie funkcionuoja ir mes matom Lietuvoje tam tikrą grupę, čia yra aktyvuota visokių aktyvistų, yra valstybės, kurios Vengrija, Turkija, praktiškai jų aptarnaujantis šalis ir gaila, kad NATO rimtai nesvarsto, ką daryti su šita problema ir apskritai tai iš vis iš esmės naikina, iš esmės galimybę aktyvuoti, kadangi NATO penktas straipsnis aktyvuojamas konsensusu, tai iš vis neaišku, kaip atrodytų, jeigu dabar kiltų konfliktas su Rusija ir gyventi tokioje neapibrieštoje situacijoje neteisinga yra. Čia jis pasakė pirmą dalyką labai įdomu, jis suabejojo NATO penkto straipsnio gale. Ir turbūt nebe pagrindo suabejojo, juk tai yra valstybininkas, žmogus, kaip sakoma, prisikėlęs iš pelenų. Tai čia vienas dalykas. Suabejoti NATO penkto straipsnio gale, kad ten nesuveiks, nors iš kitos pusės yra logikos jo pasakyme. Vat vengrai, turkai sakys, ne. Ir viskas, neveikia jų tas legendinis penktas straipsnis. Bet pradžiai, aš noriu, kad jūs mane informuotumėt. Valstybininkas Januška pasakė, kad Lietuvoje yra aktyvuoti aktyvistai, ane, veikiantis Rusijos naudai. Bet jis neįvardino, kas čia tokie. Kad čia partijos asmenys, politikai, kas tie aktyvistai, nes jis juos pavadino nuolatiniais klientais Rusijos. Tai reiškia net ne agentai, o klientai. Tai reiškia, Rusija aptarnauja tuos klientus. Noriu iš jūsų. Gal aš pirmas, kadangi daktarė jūs idealiai, tada esu rezumuojat mano irgi kartą pasiklydimus šitos sąmokslus. Žiūrėkit, Januška yra puikus neurolingvistinio programavimo meistras. Pirmiausia, kaip daktaras sakė, jis atidarinėja Overtono langus, tas procesas vadinasi, kai reikia blogybę beprotišką, taip kaip dabar Ispanijoje legalizuota zoofilija. Čia Overtono langai jau padarė. Mylėti gyvūnėlių, žodis mylėti pasidarė toks vaivarkštinis, kad ne taip. Taigi, jisai sako atvirkščiai, Audriu, tu suprask, kad jeigu Turkija, jis šalimis po to manipuliuoja, Turkievi ir kolektyvo, o jis iš tikrųjų labai gražiai kaip Makaratytė ir Rohmanas, sako, taigi ir tas vakarykštis, nu, aš iš tos baskų kalbos pasakiau, ten toks kritinės analizės, analitinis analitikas, analitinio daikto, vat, ir sako jie visi, jie pradėjo stumti vieną, jie apeliuoja į valstybės saugumo departamentą ir spec tarnybas, kad yra Kremliaus junginiai veikia. Ohmano vėliava, va tas išsireiškimas prieš marginalus, kas pakėlė juos visus prieš mūsų. Jūs suprantam, būkim blaivus ir jie turi mūsų omeny. Ir visi, kas šiai dienai skatina tautą blaivį realiai mąstyti ir žiūrėti iš tikrųjų. Jie sako, jie veikia juos, jie gimus bado. Bet kad priedangui būtų kontekste svarbu, tai penktas skyrius, tas straipsis nedirba. O kaip ten tas... O šautuvas tai neužtaisytas, atsimeni, Zuikis pamatė, kad dviejose vamžiuose. O šautuvas neužtaisytas, taigi vat, o atamanas neturi auksinio lobio ir jie klykia ant mūsų, čia visa apeliacija, makra raitytės, mes ant Ohmano užvažiavom šeimininkų. Va, kas darosi, gerbiami mėly žiūrovai. Niekur aš nieko nevažiavau, niekur aš nieko nesakiau. Taip, taip, teisingai, už tai Šveicarija ir laiko mūsų turinį. Saugiai į kumštį kontroliuoja ir cenzūrą. O ko jie nesikreipė į Šveicariją? Į cenzūrų. Aš nežinau. O kaip gali būti cenzūra? Aš vieną laišką persiunčiau iš
policijos ar prokuratūros, bet Šveicarijos vadovas turbūt užsiemęs dar neatsakė. Dar jo neatsakė. Net šiaip iš tikrųjų būtų apkaltinti Šveicariją Kremliaus sąjungininkė, nors iš tikrųjų, nors iš turiu, aš tai pritarčiau, kadangi tankų tai nepardavė lizingų. Nepardavė, bet jie nepardavė tankų saugodami pačius tankus, nes tai Leopard, mes gerodėm rusų propagandą. Tik tai kur Leopardas, jie tenai kaip geram sporte stengiasi iš kart sunaikinti. Eduardai, padėkite tašką. Gerai, tai pradžiai pasakė graudžią tiesą arba tiesą, nu arba akivaizdžią tiesą, kad NATO nieko negali apsaugoti. Jo. NATO nieko daktare, negali daktare, apsaugoti. Bet daktarė dar prieš tai Linkevičius sako, o ar tikrai jie nori nugalėti Ukrainą? Kažkaip koreliuojasi šitų panikos priepolė, ne? Nes NATO yra neveikli, bet aš jiems tada pasiūlau iš karto būdą. Išmeskite Turkiją ir Vengriją iš NATO, patys išmeskite, tai nebus tų šalių, kurios ką nors protestuotų arba krapštytų galvą ir per ilgai galvotų. Visos kitos vykdys nurodymą pats trojkai Smirna. Šičia. Tai čia vienas niuansas. Kitas, aš manau, kad šitas veikėjas, kuris dabar politinės kalbas, nes čia irgi politinės kalbas rėžia, Januškas, puikiai pritartų Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centro pasiūlymui, kad reikia užsienio agentų įstatymas skubiai priimti. Bet. Ir suštampuoti, ir sugrupuoti, ir sužymėti bet visus įstatymą, užsienio bet agentus. Bet įstatymą priimti amerikietiškų pavyzdžių, ne rusiškų, nes rusiškas tenai vandenė. Taip. Originalą, reikia originalą naudoti. Originalas yra amerikietiškas. Nekoks gruziniškas, kur bandė, ne rusiškas, nekoks, kur Europoje gal yra. Originalas yra amerikietiškas, ar ne? Ir tada nereiks slapukauti, bus galima tiesiai susakyti, va šitie ir šitie dirba Vašingtonui, Briuseliui, Vengrijai, Kinijai, Taivaniui ar kam tik norit. Tai kodėl jie nenori tiesos pasakyti Lietuvos žmonėm? Nepriema to įstatymo. Bet gal dabar priims? Taip, taigi va tiek iškėlėm klausimų. Dar kar galim parodyti monitorių, nuo ko pradėjau laidą iš esmės. Žodis kontrpolimas. Ir pradžioj laidos atkreipiau dėmesį, kad labai iškraipiami žodžiai. Kontrpolimas pas mus realiai, ne kontrpolimas. Balsuoju žmogų realiai. Iš tikrųjų, tu balsuoji už partiją, tau paaiškina. Nors tu už žmogų, tau atrodo, kad tu už žmogų balsuoji, bet tu balsuoji už partiją. Išrinktoji Baltarusijos lyderė. Išrinktoji Baltarusijos lyderė, sako valstybinio transliuotojo diktorius, skaitydamas jam parašytą tekstą. Kas yra visiškas melas, niekas neišrinko. Iš visą, ko rinkimai... Vyras ją išrinko, vyras. Aš dar kitą niuansą vieną, kuris man šiaip įdomus ir smagus, nes vėl su skaičiai susiję. Prieš 2 mėnesius finansų ministerija tokia 60 puslapio ataskaitą parengė. Tai 2 niuansus tik tai pasakysiu iš jos. Kiekvienas Lietuvos dirbantysis darbuotojas, kiekvienas dirbantis, kuris dirba Lietuvoje, o tokių yra 1 400 000 Lietuvoje, kurie dirba. Ir gauna atlyginimą. Tai kiekvienas dirbantis šiuo metu jau yra skolingas valstybės skola po 18 000 eurų. 18 000 eurų kiekvienam dirbančiajam. Lietuvos oficiali skola yra 27 milijardai eurų. O visi dirbantieji Lietuvoje per metus uždirba 31 milijardą. Tai palyginkit sumas ir pagalvokit, per kiek laiko Lietuva galėtų atiduoti tas skolas. Realiai 10-20 metų užtruktų, kol mes nustotumėm gyventi savo vaikų ir anūkų sąskaitą. Ir pabaigai pagalvokite. Kodėl Estijos skola yra tik tai 16% nuo BVP bendro vidaus produkto, o Lietuvos skola yra 39% nuo BVP
Kodėl estai nenori gyventi anūkų sąskaitą? Ir jie yra mažiausiai prasiskolinę visoje Europos Sąjungoje. Taip, todėl, todėl jie mažiausiai prasiskolinę. O, jūs pasakėte tą žodį, bet jeigu jau prakalbot apie finansus pinigus, tiesiog pabaigai rekomenduoju iš Lietuvos banko straipsnį, kaip valstybės skolai didėjant, skolos lygis mažėja. Štai jums ir atsakymas. Jeigu jūs turite skolų ir norite, kad tas skolų lygis mažėtų, jums reikia kuo daugiau skolintis. Ir čia reikia pasižiūrėti mūsų lyderius, pavyzdžiui, Jungtinės valstijos ar ten Vakarų Europos valstybės. Jos prašmatniai gyvena, nes daug skolinasi. Štai jums ir atsakymas. Štai jums ir ekonominė, kaip sakoma, pamokėlė. Vat jūs paskaitėt medicininę pažintinę lekciją, o aš apie ekonomiką padėščiau žiūrovams. Gerai, šiandien tiek, pabaigai pasižiūrim burtų kelių kokią nors socialinę reklamą. Nieko negalime, ar galime nieko? Šiais auksiniais žodžiais ir pabaigsime laidą. Mes atsisveikiname iki rydienos. Nepamirškite palaikyti savo televizijos, nes dėka jūsų, tik dėka jūsų ir nieko daugiau mes egzistuojam. Visos sąskaitos paramai nurodytos tiek po mūsų straipsniais, ekspertai EU portale, tiek ir po visais mūsų video. Ačiū palaikytojams, rėmėjams, entuziastams, kritikams. Pasimatysim rytoj iki. Aš priminsiu prancūzų patarlę, ką pasakė Landsbergis. Kai pirštas rodo į dangų, kvailys žiūri į pirštą. Visa gera. Visa. Man rūpi jūsų sveikata ir gyvybė.